Mes čia greunam jų namus dabar, biškiai. Kur jį paleis, kad jam šilta būtų dabar? Jis nepaš sama. Jis čia tarp atmenų gyvena. Gal reiktų jam leist ten lyst, o mes iš kitos pusės kažkaip... Ne, tai mes, kruočiai, žinau, gal dar vieną, dar du atkasim. Jo. Jie čia matai žiemoja, jiem čia po akmenim turbūt šilta buvo. That is beautiful. That's a grass snake. Never actually helps.